Sveiki. Sveiki, brangieji. Šiandieną pas mane toksai video. Labai, labai man toksai nuotaikingas. Nuotaika superinė, bet žinoma, atsiprašysiu už visus pašalinius garsus. Tus namie ne viena yra ir vaikai, ir maniškis visi namie. Bet šiandieną gavau siuntinuką, netgi du. Matot, netgi du siuntinukus ir juos išpakuosiu. O kasgi tai yra? O tai yra swap boxas. Taip, aš šiaip sakau, neturiu vis laiko tenai keistis tai swap boxais ar ką, na, bet su viena blogerė, kurią jūs tikriausiai žinote, Aušrelė. Bendravom, nu ir nusprendėm pasikeisti tai siuntinukais. Ir štai dabar pakuosti jo siuntinuką, dar nepakavau, kaip matot, viskas supakuota, užklijuota, nieko nežinau, kas yra. Ir pažiūrėsim, ką jinai man atsiuntė ir jeigu jums bus įdomu, paliksiu jos linką į kanalą, jos kanalą į šitą filmuką. Linką apačioje, prašau, pažiūrėkite ir pereikite į jos filmuką, pažiūrėti, ką aš jai nusiunčiau. Taigi, jeigu jums įdomu tokie filmukai, swap boxai, tai prašau, likite su manimi ir pažiūrėkite šį filmuką. Na ką, ir pradėsim, nes nekantraujim. Žinot, dar pati gavau, jėtus, Evelina, nusiramink, nes jau kaip vaikas. Bet kai gauni tokias dovanėlės, tai iš tikrųjų pasijunti, kaip tikrai vaikas ir šventė, vau. Tikrai labai labai smagu. Na ką, ir pradėsim. Taigi yra dvi dėžutės. Viena tokia ir kita tokia. Šiandien spėjau bus gal žurnalų. Todėl, kad kai jinai klausė, ką tu norėtum gal, aš sakiau kažką tokio lietuviško. Pavyzdžiui, visai norėčiau žurnalą kokį gauti arba kokią knygą lietuvišką. Nes šiandien anglai man sunkiau įsigyti lietuviškų. Tai vat vis prašau, kad siūstų man giminės, ten mama, kad vis atsiūstų ką nors lietuviško paskaityti. Ir galvoju, kad gali būti tai čianais. Bet žinoma, aš nežinau. Nes, pavyzdžiui, kai klausiu ten, ką iš kosmetikos ar ką, aš nieko nežinau, nieko nesakiau, tegu būna man viskas staigmena, nieko nežinau. O jėtus, kaip aš pliopu daug. Jėtus, gerai, viskas, pradedam. Taigi dabar aš atkryvosiu šitą, atkirpsiu ir pažiūrėsim, kas tai yra. Jėtus net rankos dreba. Na, toks fainas jausmas, aš vis žiūriu Justinos tuos filmukus swap boxais. Ir taip faina, taip faina. Aš, man merginos yra kelios parašiusios, kad Evelina keičiame swap boxais. Atsiprašau, merginos, žinot, gavot nuo manęs žinutės, kad nu šiuo metu ne, nes negaliu visom, vat, vienu metu ten trim, keturiom ieškoti dovanį ir man geriau, vat, vienai vieną mėnesį, po to kitai. Ir vat, visom parašiau, kad dabar su viena blogerė darau swap boxą, o po to jau ateis kitų eilė. Nes tikrai laiko nėra, kad vis galvot, eik po parduotuvės, ieškot. Tai yra kaip yra, bet kartai, žinoma, pasikeisiu tais swap boxais, nes tikrai tiek teigiamų emocijų, kad vau. Karšta. Iš susijaudinimo. Reiktų gal langą prasidaryti, na gerai. Taigi, kažką taip pradariau, bet dar nežinau, kur čia, kur ieškoti, nes dar kažko tai nepradariau. Čia taip supakuota įdomi. Ei, kas dar yra? Čia ištraukdėjau, ką nors reikia. O, man čia pripakuota, va čia dar matau. Tai va. Tai vis sakau, žiūrėjau tos Justinos filmukus, labai patinka, labai įdomus. Ir sakau, nu ką ir mums reikia, va. Plepėjom, su jie susirašinėdavom su Aušrelė. Ir nusprendėm, kad reikia kažkokį padaryti bendrą filmuką. Ir jinai man sako, tai gal davai, darom swap boxą. Sakau, gal ir davai, gal ir nieko. Nu jūs pažiūrėkit, kokia didelė dėžė. Toks didelis vokas. Jo, nu bet tiek, žinot, emocijų nežinau. Toks džiaugsmas, vau, nu ką. Traukiam. O dieve. Eina savo. O dieve. Oi, dar nieks neiškristų, nieks nesiduštų. Saubas, taip viską išėmė. Na ir žiūrim, kasgi čia yra. Taip. O, dieve, kokios čia nuotraukos, kas čia? Pasidaryk pati. Lipdukai.
Pažiūrėkit, yra toksai parašyta, pasidaryk pati, nežinau, matot, štai, ir tada, jei myli neslė, pasirink pavasario vėjai, pasikinkė pavasario vėjai svajonių sparnais, vau, knygų klubas, šianai skirtukai, nuo knygom, kai skaitai ir va, išsikerpi ir skirtukai tokie, mano katino dieną, žiūrėkit, su kačiukais. O dieve, kokia mieluma. O dieve, o dar kaip tik galvojau, kurią čia dabar dieną neseniai, kad reikės nuvaryti knygyną, nusipirkti skirtukų knygoms. Tu bookmarkerių. O dieve, nu va čia tai, kaip fainai. Eina sam. Ačiū, Šrelė, Jėtus, kaip įdomi, kaip malonu tokia. To, ko vat nori, tikrai, kad ten netų kosmetikų, nieko. Eina sam, žiūrėkite, nepamiršai mano mažiųjų. Štai Tomui, smagaus pažinimo. Štai, kokia supakuota. O, dieve, ir kaip gražiai, tai yra knygutė, kur mano mamytė apie Bambi. Štai, norėčiau duoti Tomui pačiam atplėšti. O, dieve, tai nežinau, nu gražiai atplėšim, pažiesim, bet po to duosiu Tomui pačiam, kad jisai čia nais išsiluktų ir skaitytų. Ir kaip nekeista, mano mažasis mėgsta vartyti knygelės. Ryte atsikelia, iš karto į žaisti maniežą ir pasiema knygutės vartyti. Nu tai va, pataikė užrealę, nerealiai, aš negaliu. Kaip įdomu, taip kai va žmogus pataiko viską, nes ta... Va, kur mano mamytė? Ištrauk paveikslėlis, o štai yra, žiūrėkit, kokia knygutė. Nuostabi, o dieve. Žaisk, mokykis ir smagiai leisk laiko. Ištrauk spalvingus paveikslėlius ir sužinosi, kur slepiasi mažylių mamytės. Vau, va, kaip įdomu. Bei kur mano mamytė ir kur dabar ištrauk čia reiks. Va. Taip, ištraukiam ir štai mamytė. Čia man pačiai įdomu. Wow, oi, kokie šuneliai. Nu, turėsiu ką veikti dabar su Tomu. Eisim ir su Luku čia nais kartu skaityti. Reikės sudėti gražiai vėl. Na, taip, toliau eina man. Evelinai, štai. Oi, kaip įdomiai čia nais. Kad būtum turtinga, visapusiškai. Wow, kaip įdomu, kaip nekantrauju. Pažiūrėti, kas tai yra. Jėzus, kaip širdis, nežinau, kaip čia sakyti, širdis baladojas, katalojas. Katalojas, kalatojas, nu va, daužosi, va. Daužosi širdis, tai faina. Tikrai eina savo geriau nei gimtadienis. Jo, štai, o dieve, archetipai, kas tu esi? Ir parašyta apie moteriškus archetipus, aš kaip tik žiūrėjau video ir man taip įdomu ir galvau, reikės pasieškoti informacijos. Ir pažiūrėkite, mano Šrelė dabar atsintė tai apie tai knygą. Jūs įsivaizduojate, jeigu tu duodi į kosmosą mintį, kad tau to reikia, pas tave tai atkeliauja vienokiu ar kitokiu būdu, nu tikrai stebuklas. Tas pasaulis mūsų, dieve, kaip įdomu, o dieve. Taip, globėjas, o jėtus, va čia, tai super. Na ką, skaitysiu, tyrinėsiu, o jėtus, nu čia tai gerus, o jėtus. Jau, aš viskas laiminga, man daugiau jau nieko ir nereikia, bet žiūriu, dar ne viskas. Taip, dar yra Lukui gerų nuotykių. O ir taip fainiai, va, kiekvienur paveiksliukas priklyjuotas. Negaliu, nu čia tai tikrai.
Taip smagu, dabar tai tikrai užsimaniau, aš tu savo boksų sakiau, ai, nereikia čia tiek daug, bet dabar taip užsimaniau, kad reikia, jaučiu. Na, žiūrim, loko. Taip, knygutė nauji peliuko Aniceto nuotykiai, va kokia. Kokia graži knygutė, didelė. Lukas mėgsta, kaip tik vat sako, o čia skaičia, star, la, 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 viską. Maus, oi, turės plepėt ką. Smagu, kaip jam bus. Štai ir skaityt, ir paveiksliukų žiūrėt. Nu, pasaka. Tikrai, čia taip fainai. Reikia sudėti jam atgal ir paduoti. Ačiū, Aušrelė, čia taip, wow. I'm so excited. Gerai, žiūrim toliau. Yra kita dėžutė. Jūs įsivaizduoja, tie gavau dovanų ir tai dar ne viskas. Ne, negaliu patikėti. Na ką, žiūrim toliau. Žiūrėsim toliau. Taip, atidariau šią gražuolę dėžutę. Ir, o dieve, ir vėl parašyta, adresu taip, Evelina tiesiai iš Lietuvos pievų, vau, eina savo, žiūrėkit, kaip supakuota viskas, mi, tiesiai iš Lietuvos pievų, o dieve, nu jūs pažiūrėkit, kokie grožiai, negaliu. Ir taip, va, pripakuota, pridėta. Žiūrim. Netus, kaip gražiai viskas padaryta, kaip gražiai viskas supakuota. Aš nežinau, kažkas nepaprasto. Na ką? Vau, pažiūrėkite. Ramunėlių muilas. Gabalėlis muilo, vau. Ai, nastau. Kaip keika, žiūrėkite, koks. Tinka visų tipų odai, sudėtis saponifikuotas palmių aliejus, vanduo, saponifikuoti rapsų, ricinos, kokos, sulinų sėmenų, saulėgražų aliejai, pušų ir eukalipto eteriniai aliejai, ramunėlių žiedlapiai. Eina savo, va čia tai jo. Vajėja. Nu įdomi, jau tikrai. Ir svarbiausia, kad lietuviška. Taip norėjau, vat būtent, kad kažką lietuviško būtų ir va, knygos. Negaliu. Taip, toliau žiūrim. It's go time. Taip. Evelinai, tai ko tikrai norėjai. Wow. Tai ko tikrai norėjai. Kaip įdomu, nežinau, ko tikrai norėjau. Nors žinau. Mes seniai su jie dar jau kalbėjom apie tai kažkada. Jinai rodė video ir tokia pudra buvo. Rūžas pudra. Dabar nepamenu. Ir man žiauriai patiko, aš jos paklausiu ten, kas kaip, lelele, pamenu kažką. Tuoj mes žiūrim. Turėtų būti iš FM. Make-up, powder, color and care. Yeah, pudra, kaip ir norėjau tos. Jinai tokia. O dar kai jinai taip gražiai per video pakalbėjo, papasakojo apie ją, tai žinokit, taip užsimaniau. O dieve, turiu. Na ir atidarom. Oi, kokia kempinytė juoda, tinkt. Ir štai pati pudrytė. O dieve, nu tikrai jau. Ačiū dar kartelį. Nuostabu. Jėtus, kiek laimės daug. Eina savo, aš nežinau, aš čia burbu. Tikiuosi jums normaliai, nors pasirodysiu čia dabar kaip vaikas. Gerai, žiūrim toliau. Žiauriai faina, eina savo. Toliau, dar ne viskas. Taip, nu čia tai jau, o, laiškelis man. Ai, na savo, nu jau tikrai naudosim. Pasaka, kažkokia pasaka. Taip, šeimos galvai
kad ir kas ji bebūtų. Opa-pa. Opa-pa, štai koks medalis. Čia jau Andriui. Medalis. Aha, atlupam. Na, na, na. Tai pieniškas šokoladas. Medalionas, zodiakas. Nu, su zodiako ženklais. Jeigu matysit, štai. Matot? Įdomu, įdomu. Ir va, tinka visiems zodiako ženklams. Pas mane Andrius Liūtas. Na ir čia antioksidantinė ground kafė. Štai ir kavutė. Tikrai šaunu, malta kava. Super, super bus jam. Ir šokoladukas, ir kavutė. Nu faina, nu faina. Tikėjausi kažko, nu va tokio faino, kad tai bus linksma, ne? Nu, bet žinokit, ne ant tiek negalvau, kad ant tiek faina, ant tiek linksma. Ir žiūrėti, o jėtus. Tikrai, jeigu kam nors kyla noras ten daryti tą svaboksą, darykit, nes tai yra kažkas, tai vau. Taip, Edgarui skonis iš Lietuvos. Ohoho. Kai jaučiu, tai kažkokie saldainiukai, bet vėl atlupsiu, tai po to gausiu barti. Nuo vaikų. Na ir kasgi Edgarui? Very, very, oh, sveiki skanies, tai nu faina, nu faina, štai tokie. Super, super, nu, geras galės kramsnuoti ne savo saldainių paskutų, kad nesveikus, o štai sveikas, škandėlis tokia, super. Ir visokį malonu, kad nepamiršo visus apšrelio prūpinu, nu geras pasaka, taip. Lygiai odai, čia Evelinai, štai ir lygiai odai, nagi, nagi, žiūrim, kas tai yra. Tarararam, concealer, Catrice, concealerių paletė, nu fainai, nu savo, super, super, bandysim, naudosim, neturiu, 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 super faina, taip, toliau žiūrim, Evelinai, tobulai atgaivai. Nu, pažiūrėkit, kokius paveikslėlius visur užklyjavus, uždėjus. Nu, miela, miela, miela. Superiška tiesiog. Aušrelė, aš dar norėsiu su tavimis vaboksą daryti. Aušrelė, aš dar norėsiu su tavimis vaboksą daryti. Tai kažkas nepaprasto. Oi. Taip, žiūrim. Taip, tobulai atgaivai. Čiūrim, čiūrim, čiūrim. Taip, tai yra banka agafija. Banka agafija. Gavau, babuška agafija bus, bet ne banka agafija. Žolelių, Sibiro žolelių paslaptis. Asvežiavišė ekspres maska lelica. Gaivinanti ekspres maskė, kaukė, veidai. Nu, fainai, tikrai labai fainai. Naudosim, kaukės mėgstu žiauriai. Super, super. Oi, nes tau kaip fainai. Ir tikrai, va, kas įdomu, kad va čia Anglijoje aš tokio neraščiau. O, va čia mes tyririm, štai toksai. Džiaugsmelis man bus, o čia dar ir lietuviškai parašyta banka gafį veido kaukį. Super. Toliau, taigi ir paskutintas dalykas. Dėžutės ir paskutintas dalykas mūsų svabokse, tai yra nieko neužrašyta. Įdomu, įdomu. Aš čia per paslaptis. Rankas greba. Taip, ir tai yra uoga, uoga, saldi pagunda. Natūralus maitinamasis kūno šveitiklį. Tegul tropinė šiluma prisiliečia prie tavo kūno, net jei už langus kalnai sniego. Štai toksai kremas.
Tarara, uoga, uoga, dar nieko iš uoga, uoga nebandžiau. Tai tikrai super, super. Nu, sakau, vat, kas lietuviško, kas tokio, ko negaliu čia nais Anglių įsigyti, tai yra wow. Tikrai bandysim, naudosim, super. Eina sal, toks įdomus koksai garsas. Kaip kažkas viduj ten čiki, čiki, čiki. Nu, super, super, nu, natūralus tai. Taigi, žiauriai, žiauriai esu patenkinta šiuos lovboksu saušvelio. Jau tikriausiai labai ilgai plėpėjau čia. Tai, jeigu jums įdomu, ką aš jai nusinčiau, tai pereikite į jos kanalą, pažiūrėkite. Tavo aušvelio labai didelis, didelis dėkui. Esu žiauriai, žiauriai nustebinta, laiminga ir dabar energijos ir šitų malonių emocijų, tai nežinau, kuriam laikui bus. Aistu to viską tyrinėti, naudoti, mėginti. Žiauriai, žiauriai patenkinta. O jums visiems ačiū už peržiūrą. Jeigu galvoja daryti, nedaryti svaboksus, žinoma, darykit, nes tai yra wow. Ir susitiksim kituose video. Ačiū. Bye, bye. Super. Eina sau. Eina sau, nu ir karštai. Ну и хочешь, ты не знаешь, а